Labas vakaras, sveiki įsijungę 7bet. Nacionalinė krepšinio lyga prasidėjo balandis ir tęsiasi čia pusfinalio serijos. Jurbarsas prieš Igną Juškevičių, Karolis Guščikas pats laužė pro Juškevičių ir pralaužė. Na, Jurbarkui Kariui yra sudėtinga. Čia labai geras perdavimas ir Karolis Guščikas penktas. Pagal atkovotus kamuolius vidutiniškai šiame sezone yra Julius Kazakauskas, o čia 3 taškai jos rankos ir viskas baigėsi klaida, lygiai taip pat kaip ir čia. Šarūnas Valunta, Danisevičius, šis iki galo 2 taškai. Delininkaitis metai iš toli ir pataiko Tomas Delininkaitis. Taškais pelnė aikštės šeimininkai, čia Kazakauskas sukasi pro kakošką, Urkis iš kampo, 3 taškai. Šis buvo krepšių. Dar viena Jurbarko kario klaida. Baltrušaitis, geras perdavimas Urkiui, šis grūda kamuolį iš viršaus. Delininkaitis taiso savo klaidas. Vakarėlis užsikūrė čia Jurbarke. Runkauskas irgi nieko nelaukęs, metą iš toli ir lygiai taip pat pataiko. Dar labiau į priekį ir atsidūrė niekieno nedengiamas po krepšių lygiai, taip pat kaip ir čia Vytautas Šarakauskas. Keičiasi klaidomis, dabar Guščikas vos neperėmė kamulio. Koškos metimas viena ranka ir kas perima dar vieną kamulį. Čia su Botkevičiu, oi, graži ataka ir Kauskas, mindamas liniją, netaikliai ir Karolis Guščikas. Pamete abu savo mestus metimus. Kadisevičius eina iki galo, gauna stogą nuo Kokoškos. Kokoška antrą kartą jau šiame ketvirtyje apgina savo krepšį, o dabar pats Kokoška ir... Kokį išradingą metimą atlieka dabar, o čia 2+1. Ignas Juškevičius, komandos lyderių. Šioje dvikovoje Urkis atšokęs prie tritaškio linijos, meto ir pataiko tose. Oi, kaip miega gynyboje Žukauskas, Šarūnas. Delininkaitis arčiau krepšio, atakuoja ir pataiko Tomas Delininkaitis. Savo žaidimą pataikius iš toli Mariui Runkauskui. Dabar Mindaugas Lukauskis atsako lygiai tuo pačiu ir Danisevičius. Randa Guščikas, šis dar vieną ekstra perdavimą atlieka ir vėl 2+1. Julius Kazakauskas, nors čia Jurbarkas, kad jis turi galimybę dar labiau padidinti pranašumą. Mindaugas Lukauskis tiesiog. Kazakauskas prieš Kokošką, čia geras perdavimas prie tritaškio linijos. Danisevičius, 3 taškai, 87-83. Danisevičiaus geras perdavimas Urkiui, šis grūda kamuolį iš viršaus. Dabar Karolis Kokoška. Olimpas gali bandyti lyginti rezultatą. Čia Danisevičius, 2+1. Komanda Urkio sąskaitoje ir šis metimas jau įtvirtina Palangos Olimpo pergalę, 95-89. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas, o tai reiškia, kad Palangos Olimpas sugeba išlyginti serijos rezultatą ir gražina namų aikštės pranašumą Palangos miestui.